Labadiena, mėly klausytojai, čia laida Namai namučiai ir Alvyda Bajarūnaitė. Nekartą esu gavusi laiškų su klausytojų prašymu pasidomėti jonizuotų vandeniu. Kaip jis veikia, kokia jo nauda organizmui, ar jis tinkamas gėlėms laistyti, ar galima sode augalus lieti, o gal galima jį gerti kasdieną, o gal tik sergant tam tikromis lygomis. Prisipažinsiu, kad surasti pašnekovą nebuvo sunku, kiek ilgiau tiesa užtruko rasti medikų, kurie domėtųsi jonizuoto vandens poveikiu organizmui. Tiesa, alternatyvios ar natūralios medicinos atstovai pripažįsta, kad jonizuotas vanduo padeda ypač sergant kai kuriom lygom. Taigi dabar mes ir pabandysime pasiaiškinti, kaip visuomet, mėly klausytojai, jūsų skambučių lauksime po pusvalandžio po trumpųjų žinių. O mūsų studijoje yra chemijos technologijų specialistas, jau 15 metų tyrinėjantis vandens savybės Telesforas Laucevičius. Labadiena. Labadiena. Ir gydytojas Aleksandras Vaitoška. Labadiena. Labadiena. Visi žinome, kad per dieną reikia išgerti apie 2 litrus vandens. Taigi, sako, vieni geria paprastą vandentiekio vandenį, kiti geria buteliuose parduodama, treti išvalyta įvairiais valymo filtrais, dar kiti užšaldo ir atitirpina, kiti vandenį pagerina įdėję kokių koralų ar pila ant titnago akmens. Iš tiesų, būdų tų yra įvairiausių. O mes gal pirmiausia mūsų klausytojams tiesiog imkim ir priminkim, kodėl toks svarbus vanduo mūsų organizmui, daktare. Mūsų organizmui svarbus vanduo, kadangi jis yra pagrindinė mūsų organizmo sudedamoji dalis. Tai gimęs kūdikis apie 90% sudaro vandens bendros masės, o su amžium vandens kiekis mažėja organizme ir mažėja pagrindinai tai dėl mūsų gyvenimo būdo. Kadangi jaunas organizmas, vaikas dar jis jaučia troškulį ir alkio jausmas jam yra atskirai eina dar receptoriai. Vėliau su amžium žmogus atsikėlęs jaučia liktai alkį, o faktiškai jam organizmui trūksta vandens. Ir už tai mes vietoj to, kad atsigertumėm vandens, papildytumėm savo ląsteles pagrindinių elementų, mes dažniausiai tai pradedam pusryčiauti. Neatsigėrė vandens. Neatsigėrė vandens. Tai norit pasakyti, kad kuo vyresnis žmogus, tai tiesiog iš nežinojimo jisai mažiau vartoja vandens ir dėl to organizmas natūraliai džiūsta. Tai čia net, aišku, žinojimas tas padeda šitą klaidą. Čia jau yra fiziologinis dalykas, kadangi mūsų jautrumas receptoriai su amžium skiriasi. Ir su amžium troškulį žmogus jaučia mažiau. Ir kuo toliau, tuo jis mažiau geria ir tuo labiau organizmas dehidratuojas. Taip, o jaunas taip, nenoriu gerti tiek. Nu, jis tiesiog, jam poreikio nėra. O jaunas, atkreipia dėmesį kaip vaikai. Jiegi nuolat. Tik apsisukia ir vėl jam. Ir vėl stiklinę išgeria, po pusvalandžio ir vėl pribėga ir vėl jie nori gerti. Tai čia toks jau, kaip sakant, pokyčiai su amžiumi fiziologiški tokie yra. Pone Laucevičiau, jūs taip pat teigiate, kad be to žmonės nemoka gerti vandens. Taip, čia yra didelė problema. Kaip minėjo gydytojas, kad sulig amžium mažėja poreikis vandeniui, tačiau netgi ir mūsų jaunimas, mūsų vaikučiai, kuriems tas poreikis dar yra išlikęs, jie taip pat turi susiformavę neigiamus vandens, negalim pasakyti vandens, neigiamus skysčio vartojimo poreikius. Jiem vandens kaip po tokio labai mažai te reikia. Pažiūrėkime, mūsų vaikučiai, mūsų moksleiviai, jie dabar yra linkę visai kitokius negazuotus gėrimus, spalvotus, kurie organizmui dėja negali atstoti vandens kaip po tokio. Nes vanduo, jeigu mes sakom, kad vandens yra 70% mūsų organizme, tai dabar pagalvokim, jeigu, tarkim, vidutinio amžiaus vyras sveria 80 kg, reiškia, jeigu mes tą žmogų suspaustume, tai iš jo liktų apie 55-60 litrų vandens tik tai. O jeigu dar toliau pagalvotume, kraujas, tai 90% vandens, smegenys 75% vandens, inkstai 83%, širdis 79%. Tai
būtent vandens, o ne kažko tai kito. Ir iš to mes galim susidaryti įspūdį, kaip yra svarbu būtent gauti reikiamą, ir kaip gydytojas minėjo, reikiamo vandens kiekį, o tas reikiamas vandens kiekis saugusiam žmogui tai yra 2–2,5 litro arba vienam svorio kilogramui 30 ml vandens. Iš tikrųjų, net sakoma, gerkite kuo daugiau vandens ir būtent nelaukite, kol pajusite troškulį. Labai teisingai. Kaip literatūroje yra rašoma, jeigu saugęs žmogus pajaučia troškulį, jis jau yra netekęs maždaug 2–4 procentus vandens. Jau organizmas antiek yra išsausėjęs. Be to, mūsų žalingas gyvenimo būdas, jisai veda prie to, kad tas troškulio jausmas yra slopinamas. Tarkime, įsivaizduokim dabar žmogų, kuris palinkęs prie kompiuterio, žiūri televizijos programą, jis visas įsijaučia tą virtualų ir televizijos pasaulį, jis visiškai užmiršta, kad jam reikia vandens ir organizmas negaudamas vandens, jisai turi tą puikią savį prisitaikyti prie mūsų blogų įpročių. Ir palaipsniui išsivysto tas toks įprotis, kad aš nenoriu vandens. Man vandens to nereikia, arba aš to vandens galiu gerti labai nedaug. Čia yra labai didelė bėda ir ypatingai, kad tai pasireiškia mūsų jaunimo tarpe. Jaunimas jaunimu, bet ypač vyresni žmonės, man irgi teko nekartą girdėti, sako, aš daug girdėjau apie tai, dabar daug apie tai kalbama, kad reikia 2 litrus vandens išgerti, bet sako, nenoriu aš gerti, tai ką man dabar daryti? Tai iš tikrųjų, daktarė, tiesiog prisiversti ir gerti, po trupučiuką gurkšnoti nuolat vandenį. Kada supranti jau perskaitęs, aš irgi anksčiau negerdavau vandens, kada perskaičiau tą knygą apie jonizuotą vandenį. Ir dar yra kita knyga, Vanduo ir mineralai, labai puikiai knyga parašyta, kur ten tikrai gydo, didumą ligų gydo, be jokių vaistų, vien tik papildydami vandenį. Į knygynas yra šitą knygą. Tai kada pradėjau naudoti vandenį, tada iš tikrųjų tas ir troškulio jausmas jis atsijaunina. Jau pradedi norėti. Išgeri stiklinę, po 10 minučių jau noris ir antros. Ir nevalgyti noris, o būtent atsigerti. Ir taip kokį litrą išgeri jau norėdamas. Pradeda džiūt, biškį džiūsta burna. Natūraliai. Štai žiūriu pro langelį mūsų operatorė, matyt irgi išgirdusi mūsų pokalbį, įsipylė stiklinę vandens ir aš irgi nuolat dabar pokalbio metu gurkšnoju. Taigi mes taip pamažu priėjom prie to jonizuoto vandens. Taigi apie tą svarbą visi žinome, reikia kuo daugiau gerti vandens, tačiau, apie jonizuotą vandenį. Kas yra tas jonizuotas vanduo, kaip jis tokiu tampa, ponia Lucevičiau? Prieš kalbant apie jonizuotą vandenį, dar norėčiau papildyti prieš tai buvusi klausimą, kad vandens poreikis atsiranda ir tada, kai žmogus įsisąmonina, kai suvokia vandens reikšmę. Aš norėčiau pateikti tokį pavyzdį. Man labai patiko jisai. Tarkim, jeigu mes žmogaus organizmą įsivaizduotume kaip akvariumą, žmogaus vidinė terpė kaip vandenį, kuris yra akvariume, o mūsų ląsteles, mūsų audinius kaip žuvytės, kurios plaukia tame akvariume. Tai manau, visiems yra aišku, jei tol, kol vanduo yra švarus, kol jisai yra tinkamas, tol žuvytės arba mūsų ląstelės, mūsų audiniai jausis puikiai. Jeigu tas vanduo dėl kažkokių tai priežasčių tampa nešvarus, užterštas, žuvytės nyksta, arba kitaip sakant, mes pradedam sirgti. O įvertinant tai, kad pas mūsų organizme yra apie 60–70 milijardų ląstelių ir jos visos maudosi vandens terpėje, arba mediciniškai sakant, tarp ląstelinėme skystyje, kuris taip pat yra virš 90 procentų vandens. Tai reikia labai nedaug pastangų, kad suvoktum, kaip mūsų organizmui tas vanduo reikalingas, nes vandenyje vyksta visas organizmo cheminės reakcijos. Mūsų organizmas tai yra vanduo ir jame ištirpusių įvairių medžiagų.
Ir būtent, kad tos medžiagos būtų įsisavinimus, vyksta reakcijos ir tos reakcijos gali vykti tik tai vandens terpėje. Jeigu organizmui trūksta vandens, tos reakcijos slopsta, organizmas nyksta ir čia pradeda kauptis įvairių ligų židiniai. Tai dabar atsakant į tą klausimą, kas tai yra jonizuotas vanduo ir kodėl apie jį tiek daug yra kalbama pastaruoju metu, ir man dabar išleidus knygą Jonizuotas vanduo gyvenimas be ligų sulaukiu labai daug skambučių, klausimų ir dauguma žmonių stebisi, kodėl iki šiol apie tą vandenį nieko mes nežinojom. Tarp kitko, tokių klausimų nemažai sulaukiama ir iš medikų, kurie stebis, kodėl apie tokį vandenį, apie jo savybės, apie jo išskirtinės savybės ir reikšmę žmogaus organizmui, jiem nieko nėra pasakojama. Ir va tą progą aš norėčiau labai pasveikinti akademiką Brėdikį, kuris, kiek aš žinau, jo iniciatyva medicinos akademijoje dabar yra dėstoma būtent ajurvedos kursas, o tai yra mokslas apie žmogaus organizmą kaip apie visumą, ir ten aš nebejoju, kad bus kalbama ir apie vandens svarbą. Taigi dabar, kodėl jonizuotas vanduo? Jonizuotas vanduo turi tą pranašumą, kad jisai labai yra artimas organizmo skysčiams, būtent pirmoje eilėje kraujui. Mūsų organizmo skysčiai, tai kraujas, limfa, tarpląsteliniai skysčiai, yra taip mes esam jau surėdyti, suprojektuoti, kad jie yra silpnai šarminiai. Taip, tai kai mes kalbėjome apie tai, kad žmogaus organizmą sudaro vanduo, tai nėra tas paprastas toks vanduo, jisai yra tam tikros cheminės struktūros vanduo. Taip, tas vanduo tikrai nėra toks pat kaip iš vandentikio, kurį mes geriam. Tai vanduo, kuris turi savo specifinius rodiklius. Tai vienas iš jų tai yra tai, kad šitas organizmo vidinės terpės vanduo yra silpnai šarminis. Jeigu paimsime kraujo šarmingumas yra išlaikomas labai siaurame intervale. Ir visas organizmo dedamos visos pastangos, kad kraujas jokių būdų neiškryptų iš šito intervalo. Tačiau, kai mes valgome, mūsų visi maisto produktai, jie yra daugumą atvejų rūgštiniai. Rūgštinės kilmės, tai baltyminis maistas, mėsa, žuvis ir panašiai. Ir įsisavinant šitos maisto produktus, visada susidaro rūgštinės atliekos, kurios organizmui yra nereikalingos. Organizmas turi tas rūgštinės atliekas pašalinti. Tai vat, norint tas rūgštinės atliekas pašalinti, organizmas turi gauti pakankamai šarminių medžiagų. Su maistu jis jaus gali gauti ir su išgeriamais skysčiais. Su maistu šarminės medžiagos yra gaunamos labai ribotai, nes šarminis maistas tai yra šviežios salotos, vaisiai, daržovės, šviežios sultys. Taip, apie tai ir apie tą maisto poveikį mūsų organizmui mes irgi šiek tiek dar vėliau pasikalbėsime būtinai. Daktarė, norėjau jūsų klausti, iš tikrųjų, jūs paminėjot, kad irgi pasikalbat su kolegomis, nedaug medikų domisi. Na štai, ponas Lucevičius užsiminė, kad profesorius Brėdikis dabar domisi tais dalykais. Kodėl medikai nesidomi, ar kodėl mokslininkai tiek mažai tyrinėja jonizuotą vandenį, kaip jūs manot? Aš manau, kad čia priklauso jau kaip Dievo duota. Imlus protas ar neimlus, ar jis nori daugiau žinoti, ar nenori daugiau žinoti. O aš važiuodamas čia į Vilnių, kaip tik tai norėjau paminėti būtent kaip pavyzdį profesorius Brėdikis. Jis mums kaip tik tai dar ką aš studijavau, Kauno institutas tasik buvo. Tai vat, kaip tik tai mūsų profesorius jis buvo. Ir jis ten daugybę tų pasiūlymų, naujovių įdegė. Ir tenai ir širdies stimuliacija elektrinė, aš kiek žinau, Sovietų Sąjunga pirmi gal ten pradėjo, ne tik Europai. Ir daugybę. Tai yra visą laiką ieškantys kažką tai daugiau, kad sužinoti, daugiau pritaikyti. Ir, o jeigu yra žmogus, kaip sakant, tiesiog, aš daviau pavyzdį daug ir kolegams, sakau, paskaitykit tą knygą, paskaitykit šitą knygą, būtent apie tą vandenį. Tai atsakymas labai liūdna, bet tiesiog šokiruojantis. Neskaičiau, neskaitysiu ir nieko netikiu. Tai jeigu žmogus net nenori pabandyti, net nenori perskaityti,
Tai yra beviltiškas. Tai nežiūrint profesijos. Taip. Nežiūrint ar gydytojas, ar negydytojas. Beje, iš tikrųjų, apie jonizuotą vandenį man nedaug ką galėjo atsakyti ir visuomenės sveikatos centrai, mat pasirodo Lietuvoje jokie tyrimai netliekami oficialiai. Pasiremkime mes kitų šalių patirtimi. Lietuvos radijo korespondentas Londone, Andrius Užkalnis, specialiai ir pasidomėjo, kas užsienio spaudoje rašoma apie jonizuotą vandenį, kokie yra duomenys, kokie tyrimai jau atlikti. Andriu, taigi, laba diena ir ką tu sužinojai? Labą dieną. Iš tikrųjų, kas yra tiesa, kad jonizuotas vanduo yra minimas plačiai ir apie jį yra kalbama tikrai duomenų įvairių tiek tyrimų, tiek duomenų teigiamų, sakykime, propaguojančių jonizuoto vandens naudojimą. Ir naudojantis tais pačiais argumentais, kuriuos mes girdėjom, būtent lengvai šarminės terpės pranašumą prieš rūgštinę terpę geriamam vandenyje ir kokių tai gali turėti teigiamų poveikių. Apie tai yra rašoma tikrai nemažai. Kai kuriais atvejais pasiremiant specialistų ir tyrimų duomenimis, reikėtų teisybės labui pasakyti, kad labai daug yra ir skeptiškų nuomonių. Tai yra, sakykime, tų skeptiškų nuomonių diapazonas yra irgi skirtingas. Vieni teko skaityti tokių atsiliepimų, kur apskritai bet kokia kalba apie vandens ionizavimą yra aprašoma kaip, paprasčiausias lengvatikių apgaudinėjimas siekiant gauti daugiau pinigų. Yra tokių nuomonių, kurių irgi teko skaityti nemažai, kad, sakykime, medicininis privalumas arba tie teigiami efektai yra arba nežymus, arba tikrai tokiom klasikiniam tyrimo sąlygom yra neišmatuojami. Arba juos išmatavus sunku apibrėžti, kur prasideda ir baigėsi būtent placebo efektas, tai yra dėl žmogaus įsitikinimo naujos priemonės poveikiu, kur žmogus tikrai pradeda geriau jaustis ir galbūt yra kažkokiu tai objektyviai nustatomų teigiamų poveikių. Man pačiam be abejo yra sunku spręsti, kadangi aš nesu medikas ir nesu nei medikas, nei dietologas. Man yra sunku šitos dalykus nustatyti ir sunku surasti, kas yra teisus. Tik tai tiek galima pasakyti, kad be abejo nuomonių ir tyrimų apie tai yra daug ir literatūros be abejo apie tai yra pakankamai daug. Tikrai vakaruose, ypatingai kalbant apie literatūrą anglų, vokiečių kalbomis, norint pasidomėti apie jonizuotą vandenį, tikrai parašyta yra daug. Ir ginčijamasi yra daug. Ir tikriausiai, ką reikėtų pasakyti, kad be abejo vanduo kaip svarbiausia sudedamoji dalis žmogaus organizmo, sudaranti didžiąją dalį kūno svorio, tikrai negali būti nesvarbi. Ir be abejo to vandens kažkoks tai keitimas ar modifikavimas tikriausiai nebe pagrindo, kad jisai turi poveikį. Taip, Andriu, tačiau tu nekartą lankėsi Japonijoje. Būtent žinoma, kad Japonai, jie ypač naudoja jonizuotą vandenį. Sakoma, yra tokių duomenų, kad ten kas 5 šeima nuolat geria jonizuotą vandenį, jinai net yra, žodžiu, ten Japonijoje naudoja daugelis. Ar tu pasidomėjai galbūt, ar sužinojai ką nors apie tai? Taip, iš tikrųjų galima pasakyti, kad, sakykime, patys ir pati įranga vandens ionizavimo paplito Japonijoje tikriausiai žymiai anksčiau negu tiek Europoje, negu Vakarų Amerikoje, negu Šiaurės Amerikoje, negu Vakarų Europoje. Ir tikrai Japonija yra viena iš tų šalių, kur vandens ionizavimo įrangos yra parduodama pakankamai daug ir kur yra sakykime taip, gana didelis dėmesys ir žiūrinčių į tai optimistiškai yra tikriausiai daugiau negu vakarų Europos šalyse. Teisybės dėlei reikėtų pasakyti, kad ir toj pačioj Japonijoje yra be abejo skeptikų, nors iš tikrųjų populiarumas toje šalyje yra labai didelis. Galima aišku pasakyti ir prisiminti tokį dalyką, kad Japonija yra ir ilgamžių šalis, kurioje gyvena žmonės itin ilgai ir žmonės palyginti su žmonėmis, sakykime, Vakarų Europoje arba Jungtinėse Amerikos valstijose yra tikrai sveikesni. Tačiau
Vėlgi, kiek teko skaityti straipsnių, matyti atsiliepimų, sunku nustatyti, ar čia yra koreliacinis ryšys tarp japonų, sakykime taip, meilės jonizuotam vandeniui, ar tai yra atsitiktinumas, ar tai yra sutapimas. Vėlgi, nesant mokslininkų ir nesant medikų, man būtų sunku atsakyti į tą klausimą, bet pats faktas populiarumo Japonijoje yra neginčytinas. Ačiū, tai mūsų kolega Londone Andrius Užkalnis. Iš tikrųjų, ponia Laucevičiau, jūs irgi tokius duomenis esate teikę, sakėt, kad Vokietijoje paskelbti medicininiai duomenis rodo stulbinantį jonizuoto šarminio vandens poveikį gydant cukrinį diabetą. Taip, teko bendrauti su Vokietijos mokslininkė, kurie atliko tuos tyrimus, yra paskelbtos jos mokslinėse publikacijose, kur ten yra pateikti medicininiai tyrimai. Iš ties žodis stulbinantis čia yra labai tinkamas. Aš tik tiek galiu trumpai pasakyti, kad pavartojus jonizuotą šarminį vandenį 4 savaitės, poreikis insulinui sumažėjo iki 70%, gliukozės kiekis sumažėjo iki 50% kraujyje, taip pat glikuoto hemoglobino rodiklis sumažėjo 1,5–2 punktais. Tie, kurie serga diabetu, gali įsivaizduoti, ką reiškia šitie skaičiai. Ir labai įdomu yra ir tai, kad mokslininkė, jinai yra kartu ir gydytoja, jinai vadovauja klinikai, kuri būtent specializuojasi jonizuoto vandens poveikiu gydant įvairias ligas. Ir naudodamas progą noriu pasakyti, kad kovo mėnesį planuojama kartu su diabeto asociacija konferencija, kurioje dalyvaus minėta Vokietijos mokslininkė ir jinai plačiai supažindins tiek medicininė visuomenė, tiek sergančius būtent su jonizuoto vandens praktinio pritaikymo rezultatais gydant įvairias ligas. Taip, o daktarė, jūs minėjote, kad jūs taip pat išbandėte tiesiog pats ant savęs jonizuotą vandenį. Jeigu galite trumpai tą paslaptį išduoti. Čia jokios paslapties, aš savo patirtim su visais ir medikais, ir nemedikais, ir visiems propaguoju, kadangi čia neturi būti paslaptis. Aš praeitais metais, prieš metus laiko labai sunkiai sirgau, sisteminis toks susirgimas buvo, tirpo visas kūnas. Ir kadangi esu medikas, tai ir Santariškės, ir Kauno klinikos pas kolegas, ir Panevėžy gulėjau ligonė. Nu tai pagerėjo, bet kojos, tai kojų tirpimas nesumažėjo. Ir netgi blogėjo. Aš jau naktim nebegalėdavau, man pirštai pradėdavo skaudėti. Ir čia skirtingai nuo vadinamos tos jau paplitusios lygos obliteruojantis endarteritas, rūkaliam būna, aš pats nerūkau, tai pėdos arterija, pulsas kuo puikiausias. O kojos tirpo ir skausmas būdavo naktį tiesiog atsikelt ir šaltos. Šildydavo aš, šildymas nieko nepadėdavo, tiesiog kaitinį. Nu ir kaip tik tai aš nusipirkau šitą aparatą, dar buvau gerai nepaskaitęs dozavimą, aš pasidariau stipraus to šarminio vandens. Tai yra palaikiau apie 30 minučių. Nu ir prieš eidamas miegot, panašiai per valandą laiko išgėriau apie litrą. Nu tai, aišku, čia buvo dozė biškutį gydomoji ir jau smūginę dozę, šito tokias didelės iš karto dozės nereikia, tokia aštraus. Nes ryte aš pasijutau, buvo taip, lyg tai atrodo gripas, lyg tai temperatūra, toks karštys ir galvos skausmas buvo. O jau po to aš žiūriu, kad jau man kojas ne tik tai, kad nebešala, bet visas užkaita ir tirpimas praėjo. Antrą dieną panaudojau mažiau aš, galvos skausmas mažesnis buvo, čia kaip pašalinis šitas toks produktas. O kojos mažyn ir dabar visiškai man neįtirpsta, jaučiuosi nuo jonizuoto vandens? Ne, tai čia akivaizdžiai, tiesiog man jos gyvys pastoviai buvo užtirpę. Jos pastoviai buvo užtirpę ir šalą. Taip, mes dabar padarykime trumpą pertraukėlę, po to grįšime į studiją, tuomet mums klausytojai prisiskambins, taip pat galbūt turės tokių pastebėjimų, nes jau matau ir laiškus rašo mums į studiją @lrt.lt.
15:35, čia laida Namai namučiai ir Alvyda Bajarūnaitė, o mūsų studijoje yra chemijos technologijų specialistas, 15 metų tyrinėjantis vandens savybės Telesforas Laucevičius ir gydytojas Aleksandras Vaitoška. Mes kalbamės apie jonizuotą vandenį. Japonijoje, Pietų Korėjoje jonizuotas vanduo jau daugiau nei 50 mečius taikomas tiek profilaktiškai, tiek susirgimų gydymui. O štai, kaip girdėjome, Vokietijoje paskelbti medicininių tyrimų rezultatai yra apie jonizuoto šarminio vandens poveikį gydant cukrinį diabetą. Beje, kai mes kalbėjomės apie patirtį, užsienio patirtį, ponia Laucevičiau, jūs sakėte, kad Seimo sveikatos reikalų komitetą taip pat bandėte sudominti, tačiau nepavyko. Taip, aš kreipiausi į sveikatos reikalų apsaugos komitetą ir turiu pasakyti, kad požiūris toks yra rezervuotas, atsargus. Aš supažindinau su pagrindiniam savybėm to vandens ir siūliau, kad tiesiog mūsų specialistai nuvažiuotų į Vokietiją ir vietoje įsiaiškintų tos, susipažinti su tais tyrimų rezultatais ir jeigu tai iš tikrųjų yra tokie faktai, tai sėkmingai juos pritaikytų ir pas mus Lietuvoje, nes Lietuvoje yra apie 200 000 sergančių diabetu. Oficialiai 70 000, tačiau įtariama, kad yra, kurie nežino, kad serga, tai yra iš viso apie 200 000, tai yra ypatingai sunki liga. Tačiau buvo pasiūlytas kitas variantas ir dabar mes jį įgyvendinam, tai kartu su diabeto asociacija paruošti, kaip aš minėjau, konferencija, kurioje dalyvaus atstovai mokslininkai iš Vokietijos, kurie čia vietoje atsakys į tuos klausimus. Taip, o mes dabar dar išsiaiškinkim kitą dalyką. Mes kalbam apie jonizuotą vandenį, gal ne visi mūsų klausytojai supranta, kad tai yra teigiamas ir neigiamas vanduo, šarminis ir rūgštinis vanduo. Ir mūsų pokalbio ir tema visa tam, kad jonizuotas vanduo šarmina tą mūsų organizmą. Daktarė, o tai galbūt reikėtų ir tai priminti, kas yra ta liga, kas yra tas rūgščių ir šarmų disbalansas, kuris atsiranda organizme. Čia, kaip profesorius minėjo, kraujo šarmingumas, jis šarminis kraujas mūsų. Ir jo diapazonas yra labai siauras, to šarmingumo. Ir jeigu mes su maistu naudodami ypač mėsos produktus, jau aš nekalbu apie Coca-Cola, kur iš viso tenai užrūgština visą organizmą, reikėtų jį iš viso išimti iš prekybos, tikrai. Jam Coca-Cola buteliukui neutralizuoti reikia apie 3 kibirų vandens. Tai jūs galite įsivaizduoti, kiek apnuodimas organizmas. Tai kada išeina iš šitų ribų, rūgštesnė arba per daug šarminė, organizmas žūsta, ląstelė žūsta. Todėl metamos visos rezervinės jėgos, organizmo rezervinės jėgos, kad užšarminti kraują. Tai, o čia tokių rezervų organizmas neturi išskyrus mineralus, kalcį, kuris yra kaulas daugiausia. Ir už tai vystos osteoporozė. Mes valgom maistą, o mūsų kaulai tirpsta. Kadangi organizmas turi palaikyti šarminę reakciją. O pavyzdžiui, jeigu jau taip nevartojant to vandens, koks maistas, galbūt maisto produktas šarmino organizmą? Tai būtent Anksčiau žmonės naudoja daugiausia augalinį maistą. 90% sudarė augalinis mėsiniai produktai buvo labai mažai naudojami. O gerbūviui pagerėjus ir didumą pradėjo mėsą valgyti. O daržovių atvirkščiai, daržovių labai mažai naudojam. Tai jeigu naudot daržovės, ir tada, aišku, šitų problemų nebūtų. Ir osteoporozės, ir daugelio kitų ligų, atsparumas organizmo. Daržovės, sakydamas, jūs turite galvoje žalias daržovės. Žalias, būtent nekonservuotas. Ir geriau nevirtas, už tai, kad verdant tai, kas šarmingumas tai gal išlieka, bet kadangi yra fermentai, enzimai, jų daugybė, jie dalyvauja ląstelių medžiagų apykaitoj, jie žūsta, prie 60 laipsnių diduma fermentų žūsta. Už tai reikia kopūstą žalią valgyti.
obalį, morką, burokėlius, viską žalius. Blogiausia atveju sultis. Taip. O pavyzdžiui, gamtoje yra natūralaus šarminio vandens, ponia Lucevičiau? Taip. Pasaulyje yra žinoma keletas šaltinių, iš jų garsiausias yra Pakistane Hunzos šaltinis, kiti sako Hunzanut šaltinis, kur žmonės gyvena, jeigu taip galim pasakyti, ilgai ir laimingai. Nors ten tiek gyvenimo sąlygos yra nepalankios, tai kalnai, atšiaurios klimatinės sąlygos, žmonės ten yra neturtingi, mityba taip pat yra skurdi, tačiau kas krenta į akis ten apsilankius, žinoma, man neteko, bet aš čia jau sakau tą, ką skaičiau įvairioje literatūrai, kad žmonės yra labai gražios išvaizdos, jie yra ramus, jie džiaugiasi gyvenimu ir jie, nors tokiuose atšiauriuose sąlygose, jie nugyvena ilgą amžių ir mažai labai serga. Ilgą laiką buvo paslaptis, kodėl, kokios tai priežastis. Palyginti visai neseniai buvo galutinai ištirtas vanduo ir pasirodo, kad šitas gamtoje natūraliai susiformavęs vanduo būtent yra tokių pat savybių, kaip kad jonizuotas šarminis vanduo. Tik aš noriu iš karto pasakyti, kad natūraliai susiformavęs vanduo turi tą pranašumą, kad jisai formuojasi ir tos savybės gaunasi tam vandeniui tekant per įvairias uolienas, kurios turi įvairią mineralinę sudėtį, ir tas vanduo yra labai turtingas savo mineralais, savo sudėtim, kurios taip pat suvaidina savo vaidmenį. Todėl šitas vanduo natūraliai susidaręs tokiuose šaltiniuose, jis labai plačiai, apie jį plačiai garsas sklinda ir žmonės važiuoja ir tikrai duoda ypatingą gerą poveikį mūsų sveikatai. Taip, kadangi klausytojai jau labai mums rašo laiškus, taip pat nepaprastai daug žmonių skambina 233012, 233013, mes atsakykime Vincui iš Vilniaus. Kaip pasigaminti tą jonizuotą vandenį? Ir antras klausimas, restruktūrizuotas vanduo. Ko jo savybės ir tinkamumas naudojimui? Taip, ačiū ponė Vincai. Mūsų klausytojas iš tikrųjų, tai matyt daugelis klausytojų norėtų tą patį sužinoti, ar galima namų sąlygom pasigaminti tokį jonizuotą vandenį ir kas tas yra restruktūrizuotas vanduo. Prašom. Namų sąlygom jonizuotą vandenį be abejonės galima pasigaminti, tačiau reikia turėti tam specialų prietaisą. Tie prietaisai yra vandens jonizatoriai. Mes čia tarp kitko kalbėdami apie tą vandenį, mes tiesiog nepaminėjom, kad jonizuotas vanduo gaunamas iš vandentiekio vandens, kuris yra paveikiamas elektrolizės proceso. O kaip žinome, elektrolizė tai turi būti elektrodai, anodas ir katodas. Tai jonizatoriuose būtent vyksta vandens elektrolizė, tačiau šis prietaisas išsiskiria tuom, kad jame yra įtaisyta pertvara, kuri neleidžia susimaišyti skirtingų savybių vandeniui, kuris pasigamina ties vienu ir ties kito elektrodo. Taigi būtent ties katodu ir pasigamina šarminis vanduo. Kodėl jis šarminis? Todėl, kad vykstant elektrolizei į šį vandenį nueina šarminių metalų jonai. Ir kaip minėjo gydytojas, tai būtent tai yra kalcio, magnio, kalio ir natrio jonai. Tai būtent šitie jonai, kurie yra reikalingi organizmui, kad galėtų neutralizuoti rūgštinės atliekas. Ir kadangi tai yra jonizuotojų formoj, tai organizmas juos iš karto įsisavinam. Organizmui nereikia perdirbti nieko, jis gauna gatavą produktą, kurį gali naudoti rūgštinių atliekų neutralizavimui. Rūgštiniam vandenį savo ruoštų nukeliauja vandenį ištirpusių druskų rūgštiniai radikalai. Tai fluoras, chloras, fosforas, siera. Būtent tos dalis, kurios rūgština organizmą ir jos atsiranda rūgštiniam vandenį. Todėl gerdami šarminį vandenį mes organizmą aprūpiname tiesiog šarminių mineralų, šarminių jonų kokteilių, kuriame nei kiek nebėra rūgštinių vandens sudedamųjų dalių. Būtent čia ir pasireiškia to vandens gydomasis, šarminantis poveikis. O tai yra labai svarbu todėl, kad man labai patiko japonų posakis. Japonai taip sako, lygų pavadinimų yra labai daug, jos įvairios,
tačiau bendra priežastis tai yra organizmo rūgštėjimas arba kitaip sakant susikaupusios nepašalintos iš organizmo rūgštinės atliekos. Daktarė, jūs galėtumėt gal atsakyti, kas tas yra restruktūrizuotas vanduo, ar čia tas pats? Tai čia tas pats ir yra, kada vyksta, vieni eina prie anodo, tai, o kiti jonai eina prie katodo. Bet aš dar norėjau profesorių papildyti dėl vandens šito poveikio. Čia ne vien šarminimas, yra daug, yra svarbių dalykų. Tai jis dar yra įkrautas neigiamų krūvių, tas šarminis vanduo, būtent, o rūgštinis vanduo yra teigiamų krūvių. Tai kada yra su maistu ir atmosferai išmetamos dujos, daug išmeta laisvųjų radikalų. Tie medžiagos laisvieji radikalai. Kuo jos būdingos? Tai yra agresyvios, kada medžiagos, kurioms stinga vieno elektrono išorinėje orbitoje. Ir jie šitą elektroną pasiima iš normalių ląstelių, žalodami šitas ląstelės. Iš mūsų organizmo? Iš mūsų organizmo. Šitos medžiagos yra labai agresyvios. Jos užmuša ląstelę, normalią ląstelę. Tai va tų laisvų radikalų, kuo daugiau užterštas maistas, kuo daugiau užteršta atmosfera, jų, kaip sakant, yra didžiulė problema laisvų radikalų. Tai kadangi šarminis vanduo turi papildomą atliekamą elektroną, o laisvieji radikalai jo neturi, tai kaip tik tai jis neutralizuoja. Šarminis vanduo neutralizuoja šitos laisvosius radikalus. O mums klausytoja parašė laišką, sako, sviestas sviestuotas, kamgi vandeniui, tai yra kūnui reikalingas vanduo, jei kam reikia 3 litrų vandens, sėkmės gerti, manęs neįtikino. Kaip mes galėtume mūsų klausytoje bandyti tikinti, kam vandeniui reikalingas vanduo, arba kam kūnui reikalingas vanduo? Aš norėčiau pasakyti, jeigu organizmui perteklius vandens, tai taip, bet kadangi tos klausytojas tikrai organizme yra tik apie 60% vietoj to, kad būtų 80%, tai jūs pagalvokit, ar jis reikalingas ar nereikalingas. Antras dalykas, pasiūlyčiau pirmą perskaityti knygą, o po to diskutuoti. Neperskaičius, tai yra tik tai ginčiai, o ne diskusija. Ir štai dar ką skaičiau internete. Tikros įrangos niekas mes neįpirktumėm, nes aparato gamyboje turėtų būti naudojama platina ir titanas, o speciali pertvarėlė iš tam tikros keramikos. Ar reiškia tą aparatą, kurį galima įsigyti, ar kiek jisai maždaug kainuoja ir kuris jonizuoja tą vandenį, ir ar jis tikrai toks jau tikras? Toks skeptiko klausimas internete. Tai profesorius. Nu, ką galima pasakyti? Labai teisingas klausimas. Idealiu atveju elektrodai turi būti dengti platina. Šitie aparatai yra įvairaus galingumo, įvairaus diapazono ir įvairaus veikimo principo. Lietuvoje taip pat yra gaminami aparatai. Juose elektrodai yra dengiami ne platina, tačiau savo savybėmis metalų, kuris savo savybėmis yra labai panašus į platiną, tai iridis. Tai yra taip pat inertiškas metalas ir atlikti tyrimai parodė, kad jis yra labai atsparus elektrolizės poveikiui ir užtikrina saugų jonizuoto vandens gamybą, netgi pagaminus 30-40 tūkstančių litrų vandens. Yra vandens jonizatoriai, taip vadinamieji pratekančių vandens jonizatoriai, kuriuos galima pajungti tiesiog prie kriauklės, prie čiaupo vandens ir iš karto paleidus vandenį bėga 2 rūšių vanduo, jonizuotas šarminis arba rūgštinis vanduo. Savaime aišku, jie yra brangesni. Kiek aš žinau, Lietuvoje gaminamų aparatų kainos kažkur tai vidutiniškai yra apie 500 litų. Jeigu kainos tų prietaisų, kur yra naudojamas pratekantis vanduo, ten yra jau prietaisai žymiai brangesni, jie kainuoja jau keletą tūkstančių litų. Tarp kitko, Japonijoje, kur, kaip korespondentas minėjo, yra išsivyščiusi šitų jonizatorių gamyba, ten yra būtent pratekančių vandens jonizatoriai ir ten kainos tikrai yra jų įspūdingos.
Na, o kiek man teko praktiškai išbandyti ir matyti, kaip naudojama, aš sakyčiau, kad ir Lietuvoje gaminami prietaisai, jie yra sertifikuoti, jie turi europinį sertifikatą ir jie yra pilnai tinkami, būdami žymiai pigesni, tačiau galutinis produktas yra tikrai neprastesnis, ne kaip gaminamosi brangiuose japoniškuose. Jau senokai laukia mūsų klausytojas iš Kauno, ponas Algimantas taip pat turi klausimą. Pone Algimantai, dovanokit, teko palaukti, prašom. Labadiena. Labai. Pirmiausia, tai labai džiugu, kad Lietuvos radijas imasi tokios švietėjiškos misijos ir skleidžia labai naudingą ir vertingą informaciją, kas yra susijęs su sveikata ir sveika gyvensena. Naudodamasis progą norėčiau padėkoti knygos autoriui už puikią knygą, kur yra didžiulis žingsnis sveikos gyvensenos ir geros sveikatos link. Taip pat dabar klausydamas pokalbį apie gamintoją norėčiau padėkoti ir gamintojams, lietuviškam gamintojui, Panevėžio įmonei Burbuliukas, kurie tikrai senai jau ir gamina tos prietaisus ir tokiu sunkiu metu norėčiau palinkėti jiems visokiojopos sėkmės. Taip, pone Algimantai, ar jūs pats naudojate vandenį? Taip, šitą vandenį mūsų šeima naudoja jau gerą dešimtmetį ir esam visiškai įsitikinę jo puikiu gydomuoju efektu, o dabar atsiradus tokiam naujam požiūriu, naujai informacijai, pakeitėm daugelį prieš tai naudotų gėrimų, tų pačių konservuotų sulčių į šitą jonizuotą vandenį. Ir naudodamasi progą norėčiau autoriaus paprašyti plačiau pakomentuoti jonizuoto vandens įtaką padidėjusiam kraujo spaudimui. Ačiū. Ačiū, Algimantai. Taip, mes, aišku, galbūt kiekvienos ligos čia negalėtumėm komentuoti, nes daugelis mūsų klausytojų tikrai skambina, kurie norėtų pasikonsultuoti. Mes, mėly klausytojai, čia ne gydytojo kabinetas ir tikrai telefonu konsultuoti, kaip jūs žinote, negalime. Na, galim galbūt trumpai pasakyti, aišku, aukštas kraujospūdis, žemas kraujospūdis bendrais bruožais. Nu, aš didelės praktikas aš apie mėnesį laiko ten naudoju ir savo buvusiai mokytojai, Skapiškyje, parekomendavau šitą vandenį, jei aukštas spaudimas, o kartais nukrinta per žemas, o toks šokinėjimas. Tai kaip knygą skaičiau, kad ten, jeigu yra aukštas būk, tai negyvą vandenį naudoja tą rūgštinį, bet jinai rūgštinio vandens nenaudoja, naudoja tik tai šarminį ir jai normalizavo šitas kraujo spaudimas. Nu tai čia tik laikotarpis neilgas, porą savaičių. Nu, papildant galima ką pasakyti čia. Tiek aukštas kraujospūdis, tiek visi susirgimai susiveda į tai, kad reikia padėti organizmui atsikratyti rūgštinių atliekų. Rūgštinės atliekos organizme tai yra taip pat ir cholesterolis, taip pat yra ir aterosklerozinės plokštelės, kurios kaupiasi kraujagyslėse ir tuo pačiu mažina kraujagyslių spindį ir tai yra viena iš aukšto kraujo spaudimo priežasčių. Gerdami šarminį vandenį mes tirpdome, neleidžiam susidaryti ateroskleroziniam plokštelėm, taip pat tirpdoma yra ir cholesterolis, jeigu taip galim įsireikšti. Vienu žodžiu, šarminis vanduo, jisai atlieka tą profilaktinį vaidmenį, iš lėto nuosekliai jį geriant tikrai kraujo spaudimas mažės. Taip, Vacys Vilnietis taip pat nori su mumis. Labadiena, prašom, ponia Vacy. Įdomus toks klausimas būtų. Kiekvienas organizmas yra pasiruošęs ir natūraliai pasigamina tokio ar kitokio vandens. Jeigu mes padarom dirbtinę intervenciją, pradedam pastoviai vartoti šitą vandenį, organizmas gal nustoja tam tikrų funkcijų, kas padeda šalinti ir panašiai kaip su nikotinu, ar, pavyzdžiui, taip pat organizmas gamina tam tikrą dalį nikotino, jeigu tu pradedi daug rūkyti, organizmas nustoja gaminti, tada yra nikotino badas ir čia pasaka be galo. Taip, jūsų labai geras klausimas. Ar nepakenks organizmui šitokia dirbtinė intervencija, o gal čia tik yra reklama šitiem aparatam? Ačiū, labai geras klausimas jūsų, ponia Vacy. Nu, gal aš atsakysiu. Skeptikas, taip, ir dar vieną skeptiko laišką turiu. Jo, ponui Vaciui aš rekomenduočiau pirmoji vietoje perskaityti gerbiamą Laucevičiaus knygą.
ir ten jam tokių klausimų nebekils. Jeigu trumpai suformuluoti tą klausimą apie tai, kad visa tai, kas natūralu žmogus turėtų gaminti žmogaus organizmas pats, o mes čia jam prievartą kišam tai, ko jam galbūt nereikia. Mes nenatūraliai valgam. Mes valgam užnuodytus produktus. Tai yra mėsa ir visokius ten Coca-Colas ir kvėpuojam orų labai irgi užterštų. Jeigu ponas Vacys valgytų daržovės, o mėsą vieną kartą mėnesį, galima ir čianai tokį. Aš, pavyzdžiui, mėsos labai mažai valgau. Tai aišku, to nereikėtų. O mechanizmas tas, kad organizmas kraujui būtinai turi būti šarminė reakcija. Tai kada kraują reikia su maistu gaunam rūgščių, tai reikia šarmį, tai jis ima iš kaulų, šitas medžiagas iš kaulų. Ir jau nuo 40 metų, jau ir nuo 30 metų prasideda osteoporozė, tai yra kaulų retėjimas. Taip, ar gali pakenkti jonizuotas vanduo? Ar gali jo būti per daug? Vandens organizmui negali būti per daug, nes vandens perteklius yra pašalinamas organizmo natūraliai. Tačiau kalbant apie jonizuotą vandenį, reikėtų atkreipti dėmesį tai, kad jonizuotas vanduo gali būti skirtingų parametrų. Tai priklauso nuo prietaiso darbo trukmės. Mano išleistoje knygoje aš ten kaip tik akcentuoju tą dalyką, kokį galima vandenį gerti organizmui, kuris yra labiausiai priimtinas. Būtent užtenka vandenį jonizuoti 5-6 minutės. Tai yra labai nedaug. Tada vanduo įgyja tokius parametrus, kurie organizmui yra optimalūs. Dabartiniu metu yra atliekami tyrimai, kai vanduo yra jonizuojamas ilgesnį laiką ir gaunamas jonizuotas šarminis vanduo, jeigu taip galime įsireikšti, su stipriais parametrais. Tokio vandens poveikis organizmui jau yra atskirų tyrinėjimų objektas. Apie tai dar nėra pilnai išaiškinta, nėra pilnai duomenų. Tačiau geriant, jeigu taip galime pasakyti, silpną šarminį vandenį, organizmas gauna idealų savo reikalingą skystį. Labai trumpo komentaro dar prašo mūsų klausytojas Leopoldas, sako, buvau nusipirkęs jonizatorių, skaudėjo kelio sąnarį, laikiausi instrukcijų, nepadėjo, vėliau pagėriau gliukozaminą, padėjo, žmona slogavo, bandė gydyti tuo vandeniu, nepadėjo. Tai aš galėčiau pasakyti, aš kaip tik tai nusipirkau jonizatorių ir tasik man griebė gripas. Vat jau ir gerklės skaudėjo, ir nosis. Temperatūra kyla. Tai vat su negyvu vandeniu momentaliai per vieną naktį aš išgydžiau. Žodžiu, reikia dar, aišku, būtinai reikia... Gal kaip naudoja dar? Taip, čia mūsų laida iš tikrųjų, mūsų laida galbūt neskirta išsiaiškinti kiekvienos konkrečios lygos atveju. Iš tikrųjų, mėly klausytojai, mes jūs supažindinome, tiesiog numetėm mažytę meškerę, supažindinome jūsų jonizuoto vandens poveikiu, tačiau, kaip sakoma, visuomet prieš vartojant pasitarkite su gydytoju. O štai mūsų klausytojas Jūras rašo, labiausiai suinteresuoti neskelbti apie jonizuoto vandens teigiamą poveikį yra farmacininkai, nes tada galima apsieiti be masės įvairiausių vaistų. Aš naudoju vandenį nuo peršalimo, man padeda. Ačiū už gerą temą, Jūras. Tai buvo Alvyda Bajarūnaitė, laida Namai namučiai, o mūsų studijoje viešėjo chemijos technologijų specialistas, 15 metų tyrinėjantis vandens savybės Telesforas Laucevičius ir gydytojas Aleksandras